Sveiki, esu Tautvydas Gurskas, sodininkas, landšafto projektų vadovas, kūrėjas ir mėgstantis turėti gražų kiemą, gražius augalus ir be abejo gražią veją. Dalykas, kurį senai labai ruošiausi padaryti ir kuris atrodo jau dabar neišvengiama ir visų kasdienybė, kad palengvinti savo gyvenimą, tai yra įsidiegti vejos robotą. Vienas dalykas, kuris pagelbės man prižiūrėti kokybiškai, bus nupjauta, tvarkinga, mažiau pikžolių, vešli veja, na ir kas man patinka, kad žalesnė ir visą laiką žemesnė. Tai, kad turėti robotą, kad jį įdiegti, tikrai dabartinė instrukcijoje, kiek jau perskaičiau, tai labai labai paprasta padaryti. Ir labai noriu tą pasidaryti sau ir parodyti, kad žmonėm, kad tai yra lengva pasidaryti, kad galėtumėt kiekvienas pasidaryti. Robotas ką padaro? Tai yra vienas dalykas, kad jis labai gerai kovoja prieš kurmius. Kada kiekvieną dieną robotas važinėja po sklypą, kurmiai išprotėja, bėga, nepatinka jiems tas garsas, nes jiems yra judesys, vibracija. Kitas dalykas, jeigu robotas pjauna veją, kiekvieną dieną, kadangi pjauna po kelis milimetrus, tokioje vėjo nesiveisia pikžolės. Pikžolės nepakenčia pjovimo ir išnyksta labai greitai. Kiekvieną kartą nupjautas lapo galas nukrinta ant žemės ir tampa organiniam trašom, kas pagerina vėjos žalumą. Toliau vėja kasdieną pjaunama labai žemai, daugiau krūmyjasi, daugiau šakojasi ir mūsų vėja, gazonas visas atrodo tankesnis. Tas irgi yra labai smagu. Kitas dalykas, visą laiką gražiai pjaunama vėja, numetama ant žemės, sudaro tai, kad labai gerai sutaupo dirvos drėgmės. Mums reiškia, reikia mažiau trešti, mažiau laistyti, mes turime mažiau kenkėjų, tai yra kurmių, ir mes turime mažiau pikžolių. Vėjos robotas, fantastika, aš manau vienas geresnių dalykų, ką galite dabar savo pasidovanoti ir įsirengti. Įsirengti tinka ruduo, tinka pavasaris, nes nereikia laukti visiškai vasaros. Tai jeigu jūs nusprendėte tą pasidaryti, atkreipkite dėmesį į savo sklypą, ar turite kalnų kalnelių, žinokite, kiek vėjos ploto reikės pjauti, pagal tai pasirinksite roboto dydį. Na ir tikrai turėtumėt nuspręsti, kur bus krovimo aikštelė. Ir visą tai aš apeisiu, įvertinsiu ir pabandysime parinkti modelį ir parodysim, kaip instaliuoti, padaryti paprastą, greitą ir pasileisti robotą. Kad robotas tvarkingai nupjautų, nepaliktų nenupjautų plotų, veja visą laiką lyginam juodžemį lygiai su trinkelės paviršiumi. Tada atvažiuoja robotas, nupjauna, jisai taip prasisuka gražiai virš trinkelių ir vėl nuvažiuoja. Lygiai tas pats su laistymo sistemams. Jeigu yra šulinėliai, kur paslėpti elektromagnetiniai voštuvai, juos įrenginėjam lygiai su vėjos paviršium, kad galėtų užvažiuoti robotas ir nuvažiuoti. Kita bėda, ką mes turime prie gėlynų. Nes robotas atvažiavęs dažnai su priekiu pastumia šiek tiek gėles. Tai gėles pasodinkite truputėlį atokiau ir leiskite palikti nedidelį plotą. Jeigu įmanoma, visus gėlynus apribokite kažkokia tai, na, kietesnė danga. Tai gali būti akmenėliai, dar geriau trinkelė ta pati arba kažkoks tai, na, kietas lygus pagrindas. Paguldytas, ant kurio jisai gali atvažiuoti, apsisukti ir nuvažiuoti. Prie tvorų įvairių arba terasų, kurios yra aukščiau vėjos, per korpusą nenupjaus. Todėl tą vietą irgi turėtume sudėti kietą dangą, ant kurios gali užvažiuoti, apsisukti, nuvažiuoti ir nepalikti nenupjautų plotų. Šiuo atveju mes turime jau įrengtą žolyną. Mes pabandysime prisitaikyti, padaryti, o tuos plotus aš pats prižiūrėsiu. Na, va tokios vietos prie įvairių terasų arba pakeltų lysvių, jeigu turite, tai tektų sudėti kietesnę dangą. Labai puikiai tinka tam trinkelė statmena ir sudedam šalia trinkelių visą juostą ir tada nepaliks nenupjautos vietos. Renkantis robotą labai svarbu įvertinti savo sklypą. Tai yra susižiūrėti tuos visus, ką nupjaus, kaip užvažiuos, kaip apvažiuos, kiek mes turime šlaitų. Nedidelius šlaitus iki 35 laipsnių kampo nesunkiai veiks vienas mažiausių robotų, kurį aš pasirinkau. Pas mane vėjos pjaunamas plotas yra 5 arai. Šitas robotukas gali nupjauti iki 8 arų. Reiškiasi, man tikrai jo pakaks pilnumoj. Visa instrukcija randu, viskas aprašymai, ko puikiausiai sudėta. Man papildomai reikės, ką turėti instaliavimui, tai yra
laidas, kas sudarys visą kontūrą, kuriame viduje jo važinės robotas ir neišvažiuos už. Ir kabės kartu komplekte sudėtos, ką reikės sukalt, pritvirtinti būtent laidukui kontūro. Prieš įrengiant vejos robotą reikėtų nusipjauti veją žemiau. Bent jau 2 cm, jeigu patys kalsitės, tvarkysit, darysite, tai kuo žemiau nupjauta veja, tuo geriau priglus laidas ir tuo greičiau jisai ten pasislėps ir jo nebematysime labai greitai. Visom kabėm sukalti bus reikalingas plaktukas, gerai būtų guminis, lengva sukalti, sudėti, sumontuoti. Kadangi aš mėgstu truputėlį, kad mano sklype būtų na, elementai, kurie originaliau atrodo ir man atrodo, medis augantis vėjoje yra tikrai natūralus dalykas ir man norisi tokį ir palikti. Šioje vietoje mes galėtume apvesti kontūrą aplink mano smilginius augalus ir medį, kad nedavažiuotų, arba būtent štiliaus iMau robotas pasižymi tuo, kad jis amortizuoja ir gali nesunkiai atsiremti į kliūtį ir apvažiuoti ir nupjauti. Ir nereikės man papildomai vesti elektros to laido kontūro ir aš galiu tiesiog nevažiuoti, palikti, paleisti robotą ir jisai atvažiavęs lengvai dumtelna, nes turi jutiklius, kurie rodo, kada yra kliūtis ir nebijau, kad kažkas atsitiks robotui arba mano medžiui. Mažas patarimas, kadangi mes turim gerą Still iMau būtent robotą, kuriam galim nevedžioti korpus kontūro aplink kiekvieną medį, bet turėtume prie gležnų medžių įkalti keletą dar papildomų kuoliukų, kad korpusas gražiai atsirėmęs, baksteltų, apsisuktų ir nuvažiuotų, bet nesulaužytų būtent medelio. Didesni medžiai to nebijo, jau jie žievės nepažeisite, bet patiem mažiausiam, gležniausiam, plus dar čia yra skiepyta sedula, aš tikrai norėčiau, kad jisai nesulaužytų ir ramiai įkalsiu kelis kuolus, iki kur davažiuos, apsisuks ir išvažiuos. Vertinant savo sklypą, labai svarbu pasirinkti roboto krovimose aikštelę. Tai turėtų būti visų pirma lygi vieta, iki 10 metrų atstumu turėtų būti elektros lizdas, į kurį pasijungia visa aikštelė ir robotas, kada jaučia, kad jau baterija, akumuliatorius baigia nusekti, jis pats važiuoja, pasistato ir pats kraunasi. Tai tą aikštelę galim rasti gėlynę, galim rasti kažkur tai užslėptą prie pastato, ir kad taip tiesiog būtų patogu privažiuoti ir būtinai ne pats kampas, kad jis galėtų išvažiuoti į skirtingas puses ir ramiai nuvažiuoti dirbti savo darbą. Na, šie robotai pasižymi tuo, kad turi indikatorių lietaus. Reiškiasi, jeigu veja mūsų yra šlape, jis gali nevažiuoti ir nedirbti. Tai yra geras dalykas, jeigu jūsų sklypas yra šlaituotas, turi kažkokių tai nukritimų šlaitų, nes tose vietose būna didesnis kiekis vandens ir kada per lietų atvažiuoja robotas, jo ratai gali prasisukti vieną kitą kartą ir nenupjaus taip kokybiškai jūsų vejos. Tai jeigu lygus sklypas, galim leisti jį dirbti ir lyjant, sningant, tada indikatorių tiesiog paspaudžiame, atjungiame ir jis dirba dieną naktį, sningant, lyjant ir nekreipia dėmesio. Geras darbininkas. Po visą sklypą vedžiojame kontūrą, kuriame iki kurio pjaus veja. Ir labai paprasta dėžutėje randame liniuotę, kuri yra taip, 22 cm žemesnė linija, tai yra iki minkštos kliūties, iki augalų, iki gėlynų, iki kažkokių tai sodo augalų. Aukštesnė 28 cm yra iki kietos kliūties. Kieta kliūtis tai gali būti tvora, aukštesnė terasa, pastatomos kažkokios tai lysvės, kur robotas atsitrenkia kietai. Na, o 5 cm pati mažiausias rodmuo, tai dedame prie trinkelių, ant kurių gali užvažiuoti robotas ir korpusas ir nieko neatsitrenkia, o gražiai apsisuka ir nuvažiuoja. Tai aš visur prie trinkelių dabar dedu 5 cm atstumu ir pritvirtinu laidą prie į žemę įkaldamas specialias kabės. Kol kas mes laidą galime matyti, kaip išvedžiojame, bet labai greitai praeis augalų vegetacija, kada vyksta, praeis mėno koks nors ir labai greitai auga ir mes turėsime gerokai paieškoti, kad surasti tą laidą. Taip kad nebijokite, kol sumontuojant jis visas matosi, o paskui tikrai pranyks.
Gerai, mums puikiai, manau, pavyko sumontuoti visą kontūrą. Dabar jisai žino, kur važinėti. Pradėjom krauti, pradžia jau padaryta. Ir kas svarbiausia, mes turim lietuvišką meniu, mums lietuviams labai aiškiai parašyta. Viską sužiūrim aukščius, patikrinam, kad jis galėtų pjauti. Įkrovą matome. Na, gali važiuoti ir pasitikrinti, pats pasižiūrėti viską. Na ką, baigiam sumontuoti. Tikrai tai nėra sudėtingas procesas ir tie, kas bijojate, patikėkite, tai yra labai paprasta, tiesiog tiemti, dėti, sujungti, instrukcijos labai aiškios. O nuo šiol galiu padėkoti būtent Still I Mau robotui, kad aš turėsiu daugiau laisvo laiko žvejybai, šeimai, poilsiui, kūrybai. O mano veja bus prižiūrėta, nupjauta, neskaitant koksai oras. Na ir kas didelis privalumas, tai mažiau pikžolių, išvaikyti visi kurmiai lauk. Ir aš turiu daug laisvo laiko.